Tiltas visuomet linguoja ir supasi. Kai krenti, tikėsi, kad galėsi atsistoti. Kai atsistoji, tikėsi, kad nebenukrisi. La passerelle toujours tangue et balance. Quand tu tombes, tu espères que tu te relèveras. Quand tu te relèves, tu espères que tu ne retomberas pas. Kažkam jis baltas, kitiems gal juodas. Pour certains, elle est lumineuse. Pour d'autres, elle est sombre. Kai kuriems jis slidus, kitiems tvirtas. Pour certains, elle est glissante. Pour d'autres, elle est stable. Bet visiems tai gyvenimo tiltas. Mais pour tous, elle est la passerelle de la vie. Kai kurie žengia tiesiai, kiti kartais paslysta. Certains tracent tout droit, d'autres chutent par accident. Vieni sustingsta iš baimės, kiti žengia drąsiai. Certains se tiennent immobiles, remplis de peur, d'autres marchent vite, remplis de confiance. Visiems reikia pereiti, tai gyvenimo tiltas. Mais tous doivent traverser la passerelle de la vie. Kai kuriems tai kelias į atviras erdves. Kitiems tai kelias į niekur. Pour certains, le chemin s'ouvre sur de grands espaces. Pour d'autres, la route ne mène nulle part. Bet visų mūsų tikslas kitas krantas. Mais tous atteindront l'autre rive. Vienintelis tiltas į pasaulį yra televizorius. La télévision est ma seule passerelle vers le monde extérieur. Seniai, seniai, tolimoje šalyje įvyko baisus karas, kurio metu žuvo daug žmonių ir daug miestų buvo sugriauta. Iš miesto Marito, kažkada gražaus ir didingo, su didžiule perėtekančia upė Švarena, teliko griuvėsiai. Gyventojai lydėjo dėl savo žuvusiųjų artimų ir prarastų namų. Jie jautėsi vienišinės. Vienintelis ryšys tarp jų ir išorinio pasaulio buvo tiltas, kurį vis dar kontroliavo priešas. Tilto sargas buvo blogas žmogus. Gimė su ginklais vietoj rankų. Jis šaudė į bet ką, kas mėgino pereiti upę. Drąsus statybininkas vardu Antanas nutarė ieškoti pagalbos pas fėją. Mėloji fėja, Marito žmonės pergino labai sunkius laikus. Ir dabar, kai karas jau baigėsi, jie negali atstatyti savo miestą. Nes pėdienai ir akmenys, kurių jiems reikia statybai, yra miške kitoje tilto pusėje. Ar galėtų mums pagelbėti? Antanai, žinau, kad esi geras ir dosnus žmogus. Visuomet labai rūpinaisi kitais. Todėl manau, kad tau padėsiu. Ji pasakojo debesims apie piktąjį sargą ir debesį supyko. Didžiausia, kada nors matyta liūtis pasipylė iš dangaus ant Marito tilto. Tilto sargo rankos ginklai nebegalėjo šaudyti. Drąsusis Antanas jau norėjo žengti ant tilto, bet tas kraštas grasėjo staigiais orų pokyčiais. Nušvito saulė ir vėl išdžiūvo žmogaus su ginklais vietoj rankų kulkas. Tuomet fėja sukaupė visą savo turėtas stebuklingas galias ir pavertė jo rankas į ginklus kastuvus. Dabar tilto sarge,
Tu tapsi Antano pagalbininku ir padėsi jam atstatyti miestą, kurį kažkada norėjai sugriauti. Taigi įėjimas į miestą buvo laisvas ir gyventojai nutarė pasiųsti praną, vienintelį likusį miškininką, prikirsti medžių miške. Pranas bėjo eiti, nes buvo girdėjęs legendą, kad girioje gyvena keisti gyviai. Buvo sakoma, kad jie yra labai bjaurus ir suėda visus prašaliečius. Nenoriu būti surytas. Nebuvo jis labai drąsus žmogus, todėl labiau nei keistų žvėrių. Dar labiau bijojo fėjos magiškų galių. Galų gale sutiko eiti. Bet kartą išėjęs taip negrįžo. Miesto gyventojai laukė jo dieną, dvi, tris savaitę, bet jis negrįžo ir negrįžo. Žmonės manė, kad jis jau sudraskytas baisių žvėrių ir prarado viltį vėl atstatyti miestą. Tik Antanas nepasidavė ir gailėjo prapuolusių miškininkų. Nutarė šį kartą ieškoti pagalbos pas angelą sargą. Mielas angelė sargė, atgavome tiltą, jis jau laisvas, bet Marito gyventojai vis dar negali statyti miesto, savo namų, nes pranas, vienintelis mūsų miškininkas, dingo paslaptingoje girioje. Gal tu padėtų mums jį surasti? Antanai, žinau tave. Tu dosnus žmogus ir geras darbininkas, todėl aš sutinku to padėti. Angelas sargas paprašė savo erelių pakelti Antaną ant sparnų virš miško. Peizažas buvo labai gražus, tūkstančiai skirtingų medžių. Jie dairėsi baisių įniršusių pabaisų, kurie anot legendų ryja žmonės, bet tai, ką jie atrado, buvo netikėta. Pranas te buvo gyvas ir apsuptas taikių miškų sutvėrimų, kurie jo rūpinosi. Pranai, rodos, tu visai gerai leidi laiką, o mes taip dėl tavęs jaudinamės. Atleisk man, Antanai, jau labai seniai nebuvau toks laimingas. Iš tos laimės pamiršau ir karą, ir jo griuvėsius. Antanas buvo supratingas žmogus ir atleido pranui jo savanaudiškumą. Abudu kartu padedami net miško žvėrių prikirto medžio. Grįžau į miestą su pakankamai statybos medžiagų, kad visi galėtų statyti savo namus. Be to, jie dar pastatė keletą naujų tiltų per jų mylimą upę Švarieną, kad daugiau niekas niekada nebeatkirštų jų nuo likusio pasaulio. Sur la passerelle. Un tilto. Émotionnel. Je me sens comme une hirondelle sans ailes. Jausmingai. Jaučiuosi lyg kregždė be sparnų.
qui rêve de s'y lancer de la tour Eiffel. Pensez rouler la terre aux couleurs pastel. Kuris svajoja apie pakilimą nuo Eifelio bokšto. Skristi virš žemės pasteliniam spalvom. Vu du ciel, que la nature doit être belle. Nužiūrėtom iš dangaus, kokia nuostabi gamta turėtų būti. Passionnelle. Je me sens comme une tourterelle. Prête à voler de ses propres ailes. Aistringai, jaučiuosi kaip balandis, pasirengęs klesti savo sparnais. L'extérieur m'appelle. Išorė mane kviečia. L'air libre m'ensorcelle. Atviras oras keri mane.